Tai treneri, apie rungtynės ir apie tą aplietą kostiumą. Jo, bet aš norėčiau pasiteisinti, kodėl aš su treningais, nes po tokios pergalės įvyko tokia mažytė avarija, apsiliejau, tai kažkaip negražu, tai galvoju. O dabar apie varžybas. Tai pradžiai, kas leido sugrįžti rungtynės? Minus 17 trečiam ketvirtį charakteris šitik tai? Nu, aš manau, prie, jūs matot, mes, kaip sako, visą laiką žiūri į sutapimus, ar ne, mes pradėjom sugrįžinėti po minutės. Gavosi pirmą taką, kur Lekontė įmetė, ir tas, kaip sakant, susivedimas toks, nu vis tiek, 14 taškelių, 13 ten, krepšinį, nu kas čia yra, 13 taškelių. Tai, bet aš savo vyrai, nu kažkaip parodėjom, kad galim žaisti. Nu, aš sakau, mes ten kažkokių stebuklų nedarinėjom, kad ten labai tas gynybas kažkokias, taip, mes truputį pakeitėm kai ką, bet tikrai nedrastiškai kažką. Bet visumoje aš manau, kad mes įsižaidėm, mes pradžioj labai davėm daug jiem laisvų metimų įsimest. Tie būdavo tokie numušimai, tai vienas ateina padėti, pažiūrėkit, pirmam kelinį, kiek metė laisvi. O paskui po truputį mes atėjom, manau, kad čia, aš tai manau, kad tai yra užžaidimas toks, pradžioj sezono daugelis komandų buksuoja vien dėl to, kad nu to pasiruošimo mažai. Seniau, kai būdavo spalio mėnesį, LKL'as prasidėdavo, visi pradėdavo ten vidurį rugpjūčio, nu ir kažkaip ateini jau kažkur ten pusantro mėnesio, dabar žiūrėkit, realiai mes susikomplektavom, kada? Rugsėjo 14. Tai aš ir sakau, čia vyrai, mes šiandien ryte atsistojom, kai ką pasakiau, neatsiminė, kai ką atsiminė, nu, paprasčiausia, nespėjai visko įvykdyti, pasiruošti viskam, nu. Bet, o dėl sugrįžimo, sakau, nu, aš sakau, prieš Lietkabelį atlošti 29 taškus, 17 plus 12 mūsų. 16 klaidų pirmoje rungtynių pusėje, 5 antroje pusėje. Čia tai, tik koncentracija ar kažkas daugiau nutiko? Jūs reikėjo ateiti, aš jau ir Vilnių daviau ir viską. Aš pasakiau, kad vietoj 16 tų klaidų geriau mes išmestum 10 metimų, 6 klaidos būtų. Žiūrėkit, paskutinės sekundę, kisėlius kokį įmetė 3 taškį. Iš tų 10 tikrai vienas, du įkristų, 6 taškai, o kiek gauni atgal? Tai aš sakau, mano filosofija tokia, kad vis dėlto, sako, ten streetballą žaidė ar kažką, bet realiai, jeigu tu laisvas, turi atakuoti. Nes visi turi ranką pas mumi, rankas pas mumi, komandų, tai nu, kodėl ne. Su Neptūnu daug problemų turėjote po krepšiais, suvaržau priekinę liniją, šiandien tas problemas lyg pavyko apspręsti? Žinot, aš jums pasakysiu, kad kstiečia Neptūną. Mes sekmadienį žaidėm, pirmadienį darėm išeiginę ir antradienį darėm treniruoti. Pasiruošimo, nu galima pasakyti, nulis. Ir tas nusiteikimas toks po tos euforiškos pirmos pergalės, ta kelionė pirma, aš manau, kad viskas susidėjo, nes komanda, nu, mes tik gal paskutinį kėlinį kažkiek tai pradėjom koncentruotai sužaisti, tai aš tai manau, kad ten Klaipėdui buvo toks tikrai maža koncentracija, mažas nusiteikimas nuo pačių pradžių. Ir kitas dalykas, nu ką, aš manau, kad ta Klaipėda mum yra, nėra tokia palanki komanda. Ir jinai tikrai gerai, komanda yra sukomplektuota gera, antri, treti numeriai dideli, penkti numeriai, pažiūrėkit, po 2-13, tai mum nėra su mūsų Kalilu 2-2, tam pačiam Palacio nėra lengva, mes turim kažkur, visą laiką mes dirbam ant to, kad kažkur galim rizikuoti, kažkur einam, padedam viską. Prie sargalių sugrįžusiu į arenas, į tribūnas jau pripratot prie to triukšmo? Atgal priprato taip. Aš žinokit, jeigu atvirai pajutau tą triukšmą, tik tai likus gal kokią 3 minutį. Nes treneris vis tiek įsijauti į tą žaidimą, tu žiūri žaidimą. Aišku, su mano, kaip sakant, kartais nervais aš iš jo išeinu irgi pusėj minutės kokios. Ypač kai vat, kažkas neišeina, pasakai, po minutės padaro vis kitaip. Tai, bet gerai, dabar šiais metais turiu tikrai gerus padėjus. Ir tikrai padeda ir Paulius, ir Evaldas, tikrai šumuolė, nes visi dirbam, visi sekam, aš gal pasakysiu, kad gyvenime, ne, nu ką, tikrai gyvenime nebuvo, kad mes tiek ruoštumėmės rungtynėm, kiek informacijos pateikta, aš jau kartais, žinokit, sakau, pasimkit jūs to žaidėjus, man nedarykit, jie tikrai šumuolė, vyrai ir Paulius, nu, daug dėvė, kad mums gerai viskas eitų. Ačiū.
So, coach, your comment about the game. First of all, I want to congratulate to Jonov and coach Eškus. Very disappointing game for us. And after that kind of game, for sure, coach must take responsibility. So after that, plus 17, beginning of second half, without any reaction after that, and we lost game, but by 8, it's like I said, very disappointing. Then we must make deep analyze why we played like this. At this moment, what does it look like it happened in the middle of the third quarter? We just relax. We stop playing defense. We get out of focus. We didn't box out. I knew that Jonov will not give up. We didn't stop Lecomte. Play without any basketball sense in offense, so that's it. Also, in the first half, realization was one of the main problems, no? Yes, but okay. We missed 10 free throws today. Like, you shoot free throws under 50%. We miss every open shot. But still, with that kind of game, we were up 15 because we play defense. But after that, just show other side of our mentality, and for sure that's on me. Thank you.